Sveiki po savaitės pertraukos, su jumis vėl Žiburio žinios. Pradėsime nuo reportažų iš Pavlui Tretjakovui skirtos konferencijos. Taigi sveikiname visus atvykusius į tarptautinę mokslinę praktinę konferenciją skirtą Rusų mecenato dailės galerijos Maskvoje įkūrėjo Tretjakovo 180-mečiui paminėti. Вот, что такое настоящее человеческое сердце. Здравствуйте, меня зовут Полис Мацкевичус, я из Калмарской гимназии Зита, а сегодня я буду говорить о благотворительной деятельности Третьяковых. Неизвестная Третьяковка или то, чего не видит посетитель. Моя идея была с самых юных лет, но жива для того, чтобы настрой от общества вернулось бы так же общество. Картина Васнецова «Богатыри» и «Третьяков». Виктор Михайлович Васнецов, один из известнейших русских живописцев. Ши тречадени дві гімназисту групіє сважали Сейма пристатіти проекту. Уж та й репортажас. Ну, круфу моку зіфіно, діпо користанова, а тоді ще марта діло, а мута мене спокора, дара та мене мор, мута і споковече. Šiandien mes susirinkome į bendrojo lavinimo mokyklų 10-12 gimnazijų 2-4 klasių mokinių tiriamųjų ir kūrybinių darbų konkursą Lietuvių tautos neginkluotas pasipriešinimas sovietiniam režimui. Ačiū Jūsų tokio renginio gražią pradžią. Tie, kurie ateityje šių laikotarpių prisimenat, kad 88-ųjų ir 90-ųjų metų laikotarpis buvo vadinamas net dainuojančia mūsų revoliucija. Tikrai gražu, gražu šito laikotarpio renginį pradėti su tokia gražia daina. O dabar Lukas ir rimti pokalbiai su Otilija. Sveiki, su jumis rimti pokalbiai, su rimtais žmonėmis. Šį kartą savo kampelį turiu ypatingą viešnę, tai yra Otilija iš Amerikos. Taigi, Otilija, what do you think, what are the main differences about our school in Prienai and your school in America? The main difference is really the amount of people in the school. In my town, there are only about 200 people, and in the school, there are almost 500 people. So the school is double my whole town. So it was really interesting getting to know all the people here and things like that. Yeah. How do you feel in our school? I feel really comfortable. All the teachers are really kind to me and the students, and I'm picking up the language very well, so yes. Kaip sekasi kalbėti lietuviškai? Gerai. Ar tau patinka lietuviškas oras? It's the weather. Weather. Taip, I don't know how to say it in Lithuanian, but it's kind of like where I live in America. It's the same four seasons, we get the same weather patterns, not enough snow and things like that. Kaip tu manai, ar mūsų mokyklos mokiniai yra pagankamai draugiški? Oh, dieve. Oh, God. How about English? What do you think, our gymnasium students are more friendly than students in your school? I think that they are really friendly here, yes. I couldn't say if they're more friendly or not because the people that I went to in America, I've grown up my entire life with, so I never really knew if they weren't friendly or not, but everybody here is really kind. Do you have friends in here? Yeah, I do. I really hope so. It's been 3 months. Thank you very much. Thank you. O dabar klausimėlis. Įdomu, kokį klausimą džiubriečiams uždavė Rasa Kučinskienė. Kas yra plazmolizė?
Plazmolizė yra procesas, kurio vyksmo aš tikrai neatsimenu. Plazmolizė? Ką žinau, kažkoks gal reiškinys biologinis. Plasmolizės būdu. Man tai, plasmolizė, žinai kas yra? Kas toks? Plasmolizė. Eik, tu davė klausimą. Toks dalykas skirtas sutvirtint plasmasę. Taigi, plasmolizė klausimas iš tiesų mūsų mokiniams yra labai sudėtingas, nes šį klausimą ir šią temą nagrinėja tik tai biologai ir būtent aukštesnių klasių. Taigi, visai nesistebiu, kad mokinys nežinojo fiziką besimokantis, ką reiškia ta žodis plazmolizė. Osmosas vyksta hipertoniniam tirpale ir susitraukia lastelį. Nu taip. Džiaugiuosi, šaunuolė Rūta, kad atsakė į klausimą, nes iš tiesų mes ką tik mokėmės su šia klase šią temą. Ir iš tiesų plazmolizė tai yra procesas, kurio metu ląstelė praranda vandenį, dėl to plazminė membrana atsitraukia nuo ląstelės sienelės ir dynai supliūkšta, suminkštėja. Džiaugiuosi, kad žinios pravertė šį kartą. Skamba kažkas su medicina susijusio, negaliu pasakyti kas. Taigi, iš tiesų šiek tiek yra tiesos, nes plazmolizę gali patirti ne tik tai augalinės ląstelės, kai prarandamas tas vanduo, bet, pavyzdžiui, kitame tirkale, hipotoninėme, eritrocitai patiria lizę. Tai yra hemolizė vadinama. Ir iš tikrųjų tai yra kaip ir medicinis terminas. Kai jis filmuoja mane. Žodžiu, ir yra toks dalykas, kai plasmasė, prašau, mažiau kamerų, kai plasmasė daro tokį dalyką, kai leidžia tokį dalyką lizę. Kad vėlgi komentaras yra įdomus, nes žmogus norėjo labai gudriai atrodyti. Iš tiesų beveik pavyko. Čia biologinis kažkoks dalykas. Tai va, tai kaip plasmasės molizavimas. Labai biologinis dalykas susijęs tiesiai su fizika. Plazminės membranos atsitraukimas nuo sienelės. Plazminės membranos atsitraukimas nuo sienelės. Plasmonis? Nežinau, gal koks žolių ravėjimo įrankis. Kas? Atsisakysiu į šitą klausimą atsakyti. Su biologija. Manau, kokie organizmai gyvenantys molyje. Žemesnių klasių mokiniai iš tikrųjų nežino atsakymo į šį klausimą, tai nereikėtų dėl to labai pergyventi, bet kiti metai prieš akį ir žinios tikrai bus geras. Kai ląstelės vidus susitraukia ir šoka nuo sienelės, nuo plazminės membranos. Džiaugiuosi, kad šiandien turiu mokinius, kurie gerai įsisavino medžiagą ir atsakė puikiai į klausimą, kas yra plazmolizė. Ačiū visiems už dėmesį. Taigi, naudodamasi progą, norėčiau visus pakviesti į integruotą konferenciją kraujo donorystė, kuri vyks gruodžio 11 dieną per 6-7 pamoką. Taigi, visus besidominčius donorystę kviečiu į renginį, taip pat šio renginio metu galėsite savanoriškai duoti kraujo, kadangi organizuojama akcija. Išgelbėk gyvybę. Ačiū. O dabar komercinis pasiūlymas. Nenustokit mokytis, nes pasaulio pabaigos nebus. Su jumis buvo Žiburio žinios. Grande grito.